him. Tai, pons Uspaskichai, sakykit, koks jausmas po mūšio Seime dėl neliečiamybės vėl grįžus į teismo salę? Tai jokių mūšių ir nebuvo, kaip jūs žinot. Net mano prašymu, komisija anksčiau pradėjo dirbti. Dažnumas tų posėdžių mano prašymu buvo. Ir tiek. Sakykit, kaip manot, kiek dar čia užtruks procesas? Ar turėsit kažkokių galbūt prašymų ar jūsų gynybą, kurie na, prailgins visą tą reikalą, nagrinėjimą? Jokių prašymų nėra. Kaip jūs matot, darbo partija pakeitė net savo atstovų, neprašė net su bilosu pažinti. Vienas dalykas, kitas dalykas, elementarus prašymai, kurį gal būtų reikalingi pačiam procesui, ko gero patiems teisėjams, todėl kad yra viena painiota specialistų išvada, turėtų. Aš galvoju, net teisėjai be mūsų prašymų turės jūs pakviesti. Tai jūs manot, kad procesas neužsitęs per nelygą? O kaip jau geriau būtų? Man tako greičiau bus pasibaigti. Kodėl? Nu kaip, kodėl nuo tai jau nusivoda šiek tiek, nu kiek gali. Kaip vertinat advokato Dužinsko nusišalinimą, kuris man sakė, kad vis dėlto interesų konfliktą turi jūsų blogą? Tai jo reikalas, jis geriau ten supranta jau etiką, interesų konfliktą ir taip toliau advokato. Turbūt tik jau padarė. Gerai, dėkui. Taip, kaip jūs tai